Dar kol jo sesuo Marija buvo gyva, tai čia buvo viskas taip, kaip buvo. Aš žinau, kad ten, kur buvo miegamas, tai buvo kažkur tokia, man taip dabar atrodo, žydiška spalva mėlyna. O tas vidurinis kambarys, tai buvo tokia kaip ir burokų spalva ir su tokiais kampuose, tokiais ornamentais su chrizantemom. Kampuose, viršuje ir apačioj. Bet paskui, žinot, laikui bėgant, ji buvo perdažyta ir tapetuota ir pertapetuota ir dabar yra kaip yra. O čia lankydavosi, aš nežinau, kas čia nesilankydavo gal, bet galiu prisiminti, kas lankydavosi. Pavyzdžiui, Sruoga buvo nuolatinis. Putinai jau sakė. Putinas su žmona. Ten, vienu žodžiu, paskui, Žmuidzinavičių visą giminė. Paskui, kas čia lankydavosi, buvo Čiurlionių visą šeimą. O mano šeimyną prasidėjo vežimas, kaip tik taip pa Žmuidzinavičių buvo Antaninės. Ir grįžo visi jau labai vėlai ir matė Katerinos gatvės sunkvežimą. Ir prasidėjo vežimai, ir va daktaras Abraitis, Jadvygo Čiurlionytės vyras, kažkaip greitai, kokiu būdu, bet kad iš Kauna išnykti. Tai mano šeimyna atsidūrė Marijampolėj, o mano bobutė, va, jau vyriausia Nemeikšaitė, gyveno Kazlų Rūdoj. Prisimenu karo muziejui, kad buvo labai daug rožių ir buvo man prisiminimo, kad tokia buvo raudona skalda. Visi ta keliai išpilti raudona skalda ir man sakydavo, negalima rinkti, policija ateis. Kodėl mane galindavo, nežinau, bet taip nebuvo galima rinkti.